Vyrai labai degė noro tokiu gerai sužaisti ir tas turėjo įtakos, sakysim, mūsų pataikymui. Aš negaliu jiem priekaištauti, aš dabar buvau Rūbinėje, retai kada einu po varžybų į Rūbinę, bet norėjau pasakyti komplimentą, kad nenuleido rankų, pralašinėjom 19 taškų, nenuleido rankų, kovėtės buvom dasivėję iki 2 ir 3 taškų. Tai kažką parodo jūsų tik tai, kad nesužaidėm taip nuo pradžių, aš sakiau, kodėl negalėjom žaisti. Tai reiškia, buvo tokio per daug streso, per daug kažkokios tai įtampos ir negalėjom pažaisti to savo žaidimo. Kai jau didelis skirtumas, tada laisvai, lengvai ir pataikė, gerai bėgo ir be baimės gynėsi. O prieš tai reikėjo ten raginti, kad neturim pražangų, padarykit baudas. Pusę kėlinio šaukiau, taip ir nepadarėm pražangos. Vieną kartą norėjo padaryti pražangą, tai perėmė kamuolį. Tai sakau, visą laiką taip žaisk, baudos ribose. Na, toks, tai sakau, čia yra trūkumas mūsų, per švelnus toksai žaidimas gynyboje, gal nepatirtis, gal žmonės bijo, tokia įtampa, sakysim, norisi laimėti, žaidžiam su Lietuvos rytu. Tai įtampa pakišo koją, bet pagiriau, kad vyrai kovės. Čia pirmoje rungtynių pusėje, ypač pirmas kėlinys, akivaizdai įtą persvarą po krepšių, aš ką norėjau padaryti, vilniečiai iš po krepšio sumetė, sunkiai sekėsi stabdyti. Mavro Kefalidis tikėjosi, kad jis daugiau takos iš toliau. Jis pamatė, kad gali veikti, buvo labai švelniai. Lauryna taip, nu sakysim, vaikiškai. Vieną pusę parodė, paėjo du driblingus, pasisuko, įmetė nei kokio stogo, nei kokio baudos, ten šokų gesin, sakysim, bet jau tokį griežtai gesinu, gaunu pražangą, visai kas kita. Jis įmetė vieną kitą metimą, neapsiginė, išleido Šarakauską ir sakau, neturim dar metamų pražangų, padaryk baudas, įmetė dar du metimus. Nu, čia ką dabar pasakyti žmogui, kad nesupratai, kad sakė tau treneris bauduoti. Tai va, tai kėdo metimai, metikai lygiai taip pat. Mes, jeigu leidžiam pirmus metimus įmes kam nors, tai tada saugokis, bet kada įmes. Mūsų Zaislofa neleido iš pat pradžių įmes, tai jis pradėjo meti tokius sudėtingus metimus, jis neturi kantrybės. Tai va, kaip pavyzdys, akivaizdžiai, jeigu Mavro Kefalidžiui mes leidom mesti, jis paskui metė ir kairę, ir dešinę, pasisuka toks žmogus pakilime. Neleido mum, Zaislofa labai sunku buvo atpažinti. Tai, sakau, dar gerai, kad kiti pasijungė, kad kovėsi ir... Va, o iš pradžių labai švelniai gynėmės ir leidome mes. Nemanau, kad mes turėjom tokį kažkokį pranašumą minusinį. Ir mes atkovotus kamuolius laimėjom, tai reiškia, tai kovėmės dėl tų kamuolių ir negalima sakyti, kad mūsų ten silpnesti tie vyrai. Bet va, tokia dvi kovose vienas prieš vieną, reikėjo gintis daug agresyviau. Stipriau ne agresyviau, tiesiog stipriau ir iškiau. Na taip, ne mūsų diena, tai reikia galvoti, yra, taip sakant, ir kitokių ginklų, ne vien iš toli, nors mes mėgstam tritaškius mest, bet yra ir kitokių ginklų ir paieškokim jų ir pasirodo, kad galima rasti, nes jie irgi žmonės gali ir praleisti po krepšių ir patys neusidengti po krepšių, kaip agresyviau sužaidėm. Nu, visų pirma, džiaugiuosi, kad laimėjom, nes Šiauliuose sunku žaisti ir Šiauliai dabar žaidžia gerai. Paskutinius porą mėnesių tikrai labai pavojinga komanda ir jie tai įrodinėjo kiekvienose rungtynėse. Žinojom, kad nebus lengva. Aišku, kuo nepatenkintas, kadangi turėjom 20 taškų ir nesugebėjom sukontroliuoti varžybų. Gerai, kad viskas baigėsi laimingai, bet norėčiau iš savo komandos daugiau kontrolės, geriau dirbti dėl atšokusių kamuolių, nes šiandieną leidom paimti po savo krepšį 20 kamuolių. Tai yra per daug, nežiūrint į tai, kad Šiauliai gerai kaunasi, bet kaip bebūtų, mes negalim leisti paimti daugiau negu 10, bet dėja šiandien įvyko tai. Na, visuma tenkina, laimėjom, išvykoj, ruošimės kitom varžybom. Taip, mes šioj pozicijoje nėra ką slėpti, esam stipresni, ją išnaudojom 100% šiandieną, ypač pirmus du kėlinius. Na, sakau, turim lygtai ūgių, nenusileidom, bet labai prasta kova dėl atšokusių kamuolių, o šiaip, taip, polimas, aš apie polimą net nenoriu kalbėti, čia nėra problema. Problema yra mūsų gynyba, šiandien jinai nebuvo problematiška, bet buvo problematiška, kad mes neįmestus kamuolius nesugebėjom susirinkti.
Na, jau ne pirmą kartą šį sezoną ir mane tas nervina, kadangi vat, būtent šitos žaidybinės kontrolės mes nejaučiam, jau sezonas į pabaigą ir nieko mes per šį sezoną šią linkmę neišmokom. Kada galim ramiai kontroliuoti, kaip pats minėjote, turėdami akivaizdų pranašumą su dideliais poziciniam žaidime, lekiam, metam, bėgam, griūnam, nesuprantu, įmi minutę, neįmi, vaizdas nesikeičia. Aš manau, čia yra kiekvieno individualaus supratimas žaidėjo ir reikia tą linkmę dirbti, bet aš manau, kad tai yra labai sunku pakeičiama.